ką tik Londonas ir pasaulis išlydėjo didžią politikę Margaret Thatcher. Ši politikė sugebėjo pakeisti ne tik Didžiąją Britaniją, bet ir tuometinį pasaulį. Tai politikė, kuriai jo šalis, jo šalies interesai buvo svarbiausi. Visą savo gyvenimą ji būtent paukojo ir skyrė savo šalies gerovei. Be jokios abejonės tokie žmonės sukelia įvairių minčių ir įvairių reakcijų. Bet toks žmogus, kuris nebijo sakyti tiesą, nebijo aukotis ir turi gyvenimo tikslą, gali būti pavyzdžiui daugeliui.